Sveiki, ačiū, kad ir vėl užsukote į mano kanalą ir kaip matote iš pavadinimo, šiandien aš jums noriu parodyti vėl tuštučius. Turiu tokią nedidelę dėžę iš tikrųjų, bet nusprendžiau geriau daryti dažniau ir trumpesnius video, negu kad laukti, krauti, kada viskas griuva lauk ir panašiai. Čia yra visokių produktų ir tiesiog pasidalinsiu, kas, kaip ir kodėl. Ir ką pirkčiau antrą kartą, ką ne. Tai imu pirmiausia veido serumą, jį naudoja mano dukra, čia kaip jau milijoną kartų kalbėjo, tai yra iš FM grupių Federico Mahora, kitaip tariant. Šito veido serumo aš nesuprantu, ar jis bus ar nebus, nes jį tiesiog išima, neišima, jo tai nėra, tai yra, tai nėra, tai yra. Ir žodžiu, bendruosimui aš nežinau, ar jisai bus ar ne. Turim dar vieną pakuotę, pabaigsim ir nežinau, žiūrėsim, ką toliau daryti. Manau, reikia ieškoti kitos alternatyvos, nes spogelių pas jie yra, visgi paauglystė, tai natūralu ir šitas dalykas tikrai gerai susitvarko, bet sakau kažkaip tai reikia visada turėti tokį produktą ir jeigu žinot kažką gero nuo spogų paaugliai, tokio ne tai, kad visam veidui tepti, o grinai vietiškai, tai gal parašykit komentarus, būsim dėkingos abi. Taip, tuomet kitas dalykas mano buvo advento kalendorijoje šitas Dresdner Essence. Čia, kaip suprantu, vanilinio imbierinio meduolio kvapo druska tokia, kažkokia, iš tikrųjų labai labai keista jinai buvo. Kai aš įpyliau, ir tada lipau į vonę, tai nežinau, man dviprasmiški jausmai, nes iš pirmo galvojau, kad ta prasme, kad kalėdinis bus kažkas tokius šiltas, kvapas ir jaukus, nei kvapo nebuvo, nei kažkokio poveikio nebuvo, tai nežinau, ta prasme. Aš jau sakiau, kad kvapo man kažkokio ten labai stipraus, tai tikrai nėra poreikio, bet vis tiek norėtųsi, kad būtų bent kažkoks lengvas aromatas. O čia nesijauti visiškai nieko, klausiai buvo pakuotė, tai buvo tikrai tas kvapas, bet su vandeniu susimaišus nieko neliko. Gal čia, žodžiu, natūralumas dėl to to kvapo nėra. Bet žodžiu, jeigu reikėtų pirkti, tai tikrai praeičiau pro šalį pro tokį dalyką. Kitas dalykas, imu iš eilės, bet kokia tvarka, pasibaigė mano kvepalai 97 su feromonais. Iš irgi iš Federico Mahora. Iš tikrųjų, aš tas kvepalus jau čia gal koks nesumelavus 8 buteliukas mano toks. Aš nežinau, ar aš juos dar pirksiu, nes taip aš gaudau labai daug komplimentų, kad jie man labai tinka, labai skanus kvapas ir taip toliau. Aš su jais jausdavosi gerai, bet tiek prieš tai turėtas buteliukas, tiek šitas buteliukas yra vienas ir tas pats. Ir kai lieka maždaug tiek, jisai pakeičia kvapą. Nors aš šitų būtent buteliukų aš niekur nesivežioju, visada stovi tenai ant staliuko, niekad negauna jokių tiesioginių saulės spindulių ar ten šilumos pokyčių ar kažko. Ir aš nesupratau, vat, būtent ar čia tas kvapo formulė sugeda, ar jie tiesiog nuo ilgo stovėjimo išsipė per panašiai. Tai va, tai sakau, dėl to susilaikysiu, jo labiau, kad turiu dabar kitų kvepalų, tai reikia sunaudoti ir tada galvoti apie kažką naujo. Kitas dalykas yra šitas dėmių išėmėjas iš Faberliko ir man jis labai patinka. Patinka tuo, kad, sakykim, aš jį naudoju kartais mirkimai, tikrai galima tą daryti, tai dažniausiai mirkau virtuvinius rankšluosčius arba kažką tokio, ką reikia mirkyti. Šiaip pilu į skalbimo mašiną irgi skaldama, jeigu reikia tam kažkokius baltus rūbus ar šiaip dėmėtus labai, ne tai, kad dėmėtus, bet tokius, kuriuos reikia atskalbti. Tai tikrai, tikrai esu patenkinta ir sakau, šitų dalykų nuolat turiu. FM-o tą purškalą naudoju konkrečiai vietiškai dėmę išimti. Šitą naudoju, kai reikia daugiau mažiau viską valyti. Tai va, tai šitą dalyką tikrai rekomenduoju, kainuoja nedaug. Čia yra 500 gramų ir viduje yra toks šaukštas. Ir yra iki pusės, jeigu gerai suprantu, jo. Iki pusės yra 20 gramų ir tada yra 40, jeigu pilnas. Tai va, tada kitas dalykas yra šitas baigęs, man šiandien labai sunku kalbėti kažkodėl, baigėsi mano lešių skystis. Viskas su juo gerai ir tai yra vienas iš tų lešių skysčių, su kuriuo man nebuvo jokių problemų, tai yra vėlgi, gal esu minėjęs kažkuriam video, kad kai aš naudoju lešių skystį, po kurio laiko, jau kai lieka vėlgi nebedaug, nors aš naudoju lešius, na, turbūt 95% laiko viso, kada man reikia kažką tai naudoti, tai, na, ta prasme, tiek 5% sakinius. Tai esmė tokia, kad kai lieka nedaug to skysčio, man būdo su visais iki vieno skysčiais,
būdavo tas dalykas, kad manima peršėti akis. Ir ne dėl to, kad mano lešiai blogi, ta prasme, ne dėl to, kad jie baigė galioti, bet būtent dėl skyščių. Ir aš jau esu išbandžius tikrai labai daug, tai su šituo to nebuvo. Tai vat labai džiaugiuosi, iš tikrųjų dabar nusipirkau kitokius dar pabandyti, bet aš manau, kad aš prie šito tikrai tikrai sugrįšiu. Taip, kitas dalykas yra toksai, va toksai. Iš tikrųjų, mano Real Technique šepetėlis pabiro, bet aš jį turiu, bandžiau prisiminti, kada, iš kur aš jį, ne tai kada ir iš kur, bet kiek metų aš jį turiu, tai man atrodo, kad aš jį pirkau 15 ar tai 16 metais. Atsižvelgiant į tai, kad aš 15 metais ir 16 ten buvo pas mus daug švenčių šeimoje, iš to prasme, ten dažiau visas iš eilės, ir tai šepetukas buvo vienas iš tų darbinių, taip jau savo atgyveno, ir žiūriu, kad man reikia atnaujinti būtent pudros šepetėlių, nes jau du išmečiau, ir šitas dar irgi iškeliavo, šiaip labai liūdna, kad jau pabiro, nu, bet viskam savas laikas. Ir matau, kad čia jau irgi lenda lauk, nors aš šito nebuvau klyjavusi, bet jau vaklyjai irgi lenda lauk, tai jau matyti jau, jeigu jau čia juda viskas, tai matyti jau atėjo laikas. Kitas dalykas, rodžiau, man atrodo, tikiuosi, kad rodžiau, Vokietijoje Kiolno oro uoste nusipirkau šitą, nesakyt, mėginėlį, šitas pakių kaukę. Žodžiu, apie šitus pačius, aš nežinau, kaip lietuviškai jie vadinas, man visą laiką pačiai. Žinau, kad tai ne lietuviškas žodis, bet nerandu atitikmens kaukės gal ar kaip. Tai žodžiu. Šitie Tony Moly vienis gyrė, kad čia yra wow, nerealus dalykas, kiti sakė, kad yra nesąmonė, kad tai alergizu ar panašiai. Tai dabar žiūrėkit, prie kurio būsiu aš. Pirmiausia, yra uždėta ant tokio tinklelio, pasilikau specialiai. Kitas dalykas yra va toks, va tokie va dalykai. Ir parašyta, neprilieskite prie akių. Kaip tokį daiktą uždėti, kad nepriliesti prie akių. Aš ten dėliojau visai, kaip dėliojau, kad tik nepatektų jokis ir panašiai. Finale trenkiau į šoną ir tai pinigai į balą, tai yra visiškai nesąmonė, nieko jie nepadarė. Ta prasme, visų pirma, aš net laikiau to laiko, kuris čia parašytas, čia buvo 10-15 minučių, man atrodo, kažkur tai. Jo, 10-20 minučių. Ta prasme, parodyta, kaip reikėtų, va čia viršuje, viršuje parodyta, kaip reikėtų tą daryti ir nežinau, man nepatiko ir sakau, tikrai nerekomenduoju. Yra tų pačių, kurie užsideda po, sakykim, po akimis apie toj zonoj ir tikrai veikia. Šitas visiškai nesąmonė ir jeigu norėsite išleisti pinigus, tai geriau išleiskit kur nors kitur. Tada kitas dalykas yra Body Shop papajų kūno sviestas, jo vat, jau visiškai nėra. Šitus sviestus mes gavom braškinį ir šitą gavom dovanų ir esmė tokia, kad aš niekad nebuvau bandžiusi Body Shop sviestų. Turėjau dušo želių, ten muiliukų, glosjonų, rankų kremų, visko turėjau, bet sviestų šitų kažkaip nebuvau niekada bandžiusi. Ir kaip padovanojo galvojau, wow. Ir esmė tokia, kad jisai man ilgą laiką visiškai nelipo. Paskui galvojau, baigėsi galiojimas, reikia kažką daryti ir sunaudoti. Tai bandžiau naudoti ir taip aš jį sunaudojau, bet ar tai tikrai yra tas kremas, dėl kurio būtų galima alpti ir sakyti, kad čia buvo nerealiausias. Taip, prieš 10 metų, kai tų kremų pasirinkimas galbūt buvo mažesnis, taip galbūt ir buvo wow. Šiai dienai tikrai, tai sakykime, mano tas jau lab, man atrodo, aš esu rodžius, nu, įdėsiu kur nors gal nuorodą ar tiesiog paveiksliuką. Tas yra, jisai kvepia maloniai, jisai susviesmedžio sviestu ir kažkaip jaučiasi tas. Čia irgi, aš kaip suprantu, yra susviesmedžio sviestas eina, jeigu gerai, žodžiu, jeigu gerai žinau. Nors iš tikrųjų net ir nesidomėjau taip labai stipriai. Tai va, bet esmė tokia, kad sakau man, nu, jeigu reikėtų pirkti, džiaugiuosi, kad gavau dovanų, jeigu reikėtų pirkti, tikrai 100% praeičiau pro šalį. Taip, tada kitas dalykas iš, dabar galvoju, iš kur čia jis buvo pirktas šitas dalykas, iš, man atrodo, iš Eivono, jo. Aš pirkau iš Eivono, rodžiau, man atrodo, pirkiniuose, kad tai yra šildanti termokaukė. Šitas termokaukės viduje yra tokios galingos pirštinės. Jau viduje tradiciškai yra
Žodžiu, kaip man sunku kalbėti. Yra toksai vat pukelis. Tokia medžiaga. Su pukeliu. Ir esmė tokia, kad taip rankos šyla, taip, sakykime, tai yra įdomus pojūtis. Bet iš tikrųjų, aš kaip sakiau, man pats jausmas sėdėti su šitom pirštinėm nėra stebuklingas kažkoks. Bet tuo tarpu, ta prasme, būdavo su kitom poveikis. Kažkoks nusėmė rankos švelnios, ten jaučiasi, ta prasme, kad ranko, kad kas buvo kažkas daryti. Šitas nusėmas aš nepavažiau jokio poveikio. Tai turiu dar vienas, nežinau, aš kur pirkusi, tai vat pabandysiu kaip tos ir tada, manau, baigsiu žaisti su šitom rankų kaukiam, geriau jau kremų riebiu užsitepti, pasėdėti ramiai ir tiek, negu kad su šitai žaisti, visų pirma, ir šiukšlių kiek. Ir, nu, nežinau, neverta, tikrai nevertas dalykas. Aš sakau, būtent šitą aš labai iš jos daug tikėjosi, bet nuvylė. Kažkaip apie Eivoną, tai apie Eivoną turiu dar vieną dalyką. Iš tikrųjų, jisai pas mane guli 100 metų. Aš pirkau kažkada seniai dariau užsakymą, ar buvo galima padaryti, ten, kaip būna, pristatomas gaminys naujas ir panašiai, tai net neprisimenu, kada tai buvo, ar aš gal jų mes įrodžiusi, bet dabar tiesiog tvarkiau sandėliuką ir sandėliukė ten buvo, žodžiu, aš visada laikydavau anksčiau tuštučius, tai gali būti, kad jūs esat matę ir tai yra, žodžiu, senas dalykas, bet aš prisimenu lygi šioliai, kad ir kada tai būtų buvę, šitas produktas man padarė didžiulius spogus. Ta prasme, nu jo pradėjo lysti spogai, bet tokie spogai, kad nu, baisu iš tikrųjų. Ir esmė tokia, kad čia yra pagal tai, kiek matau, kiek kažkas iki pusės, aš bandžiau naudojau ir taip toliau, bet ne. Ir aš supratau, kiek išbandžius esu iš šinių serijos, tai nei vienas produktas iš Eivono šitos serijos man netinka. Nežinau vėlgi, kas ten yra blogai, bet netinka. Žodžiu, šiandien ant Eivono viskas ne. Taip, tada baigėsi Karmeksas, čia jau nuspėjama, tai yra dar vienas Karmeksas ir aš jį vėl pirksiu ir turiu ten pilną stalčių, tikrai naudoju ir tai tikrai yra geras dalykas, vėlgi tiems, kurie mėgsta būtent tą prieskonį, su SPF 15, čia daug ką kalbėti ir nėra. Kitas dalykas yra, kalbėjo, man atrodo, apie antiperspirantus. Tai iš tikrųjų yra taip, kad aš šiaip naudoju visada FM-o tą bekvapį. Jo, bekvapį norėjau skit be skonį. Tai kuo šitas gerai, ir aš manau, esant reikalą, aš tikrai pakartočiau, tai jisai netepa rūbų, jisai nėra stiprus ir jis tikrai apsaugo. Tai labai labai toks fainas dalykas iš tų, sakykime, parduotuvės nusiperkamų, tai aš manau, kad tai yra mano favoritas šį dieną. Ir liko dar du dalykai, taip netyčia. Tai iš PS'e hialurono rūgštis serumas 1.5%. Iš tikrųjų, aš naudoju ne todėl, kad man jo reikėjo ar kažką, aš kažkada buvau gavęs ir jis suvėjęs tojo pas mane, galvojau, kam čia naudoti ir paskui pradėjo, nu jau kai pradėjo, reikėjo ir pabaigti. Tai vėlgi, tai nėra tas produktas, kurį aš kartočiau. Taip aš dabar pripratau, nes dar turėsiu vatuštučiuose ir kitą irgi serumą ir dabar turiu dar vieną irgi naudoju, todėl, kad visi kažkaip vienai per kitaip atsiradė, šitas buvo pas mane stilius box dėžutė, kurį aš planuoju kažkada pakartoti, nes žinau, ko man iš ten reikia, bet dar ne dabar. Tai va, tai esmė tokia, kad šita buvo ir aš vat ją sunaudoju. Vėlgi, ar tai yra dalykas, kurio reikia kiekvieną dieną? Nemanau, kažkokius stebuklų tikrai nepajaučiau, nes na, gal aš blogai suprantu hialurono rūgšties poveikį, bet tai yra drėkinantis dalykas ir mano akim, kad jeigu tu pasitepi veidą, tai neturėtų jo temti. O sakykime, aš nusiprausiu veidą, pasitepu šitu, tada įsigeriu ir tada tikai tepu kremą. Tai pasitepu šitu, tikrai nepamirši kremą užsitepti, niekada. Nes man labai labai temdavo veidą. Tai, žodžiu, sakau, dalykas toksai, kad blogo kažko, na, tas tempimas, bet vėlgi pasitepi kremas, kas okei. Bet kad stebuklus darytų su oda, tai irgi to nebuvo, tai nenorėčiau tokio dalyko vėl turėti ir tiesiog. Kitas dalykas, čia jau paskutinis, yra irgi tas serumas iš Beauty Drugs. Jo, Beauty Drugs. Tai esmė tokia, kad čia mano, man atrodo, yra antras puteliukas. Pirma, aš naudoju tada, kai dariau makijažus aktyviai. Ir labai gerai,
jeigu tai yra sausa oda ir, sakykim, reikia daryti makiažą ir matai, kad ten nieko gero nebus, tai užtepi, poveikis tikrai yra labai greitas. Kai aš savo darau, tai pernelyg ilgai naudojas, nes reikia vos vieno lašelio, tikrai labai gerai. Ir jeigu lyginti su tuo tas ar šitas, tai rinkčiausi vienareikšmiškai šitą. Tik tiek, kad sakau, aš kiekvieną dieną kažkaip jo nenaudodavau, tai vėlgi jisai turi nuo atidarymo galiojimo laiką, kurio aš čia nematau, aišku. Tai va, ir... Bet šit dalykas tikrai labai labai fainas ir sakau, nesakau jam tikrai ne, aš manau, kad aš jį pakartosiu kada nors. Bet jeigu rinktis iš Beauty Drugs produkcijos, tai man labiau tie pačiai pokim patinka. Tai jie tikrai veiksmingi ten vienareikšmiškai ir nuima patinimus ir pašviesina šiek tiek ir viskas ten okei su jais. Šitas irgi, sakau, geras poveikis, greitas, tai jeigu turit sausą odą, tai kodėlgi ne. Ir jeigu, ta prasme, kiekvieną dieną tokius dalykus naudojat, tai jisai nepigus, kai aš pirkau, man atrodo, jis kainavo 25 eurus, bet, sakau, jo užtenka labai labai ilgam, tai... Toks dalykas. Tai va, tai gavosi toks, nežinau, trumpas ar netrumpas video, galėsiu drąsiai išmesti šitas produktus ir kaupti dėžutę naujai. Ir tiek. Tai va, tai jeigu galit, parašykit, ką naudojate šitų produktų, gal jūsų, sakykime, gal jums kažkas patiko, nepatiko, ir jeigu turit kažkokį tai kremą nuo spuogelių, tai brūkštelkit ne kremą, serumą, nežinau, želė kažką. Ką tikrai rekomenduotumėt, kas yra patikrinta ir vėlgi, kad tai būtų jūsų nuomonė, o ne kad kažkas sakė kažkaip tai. Tai ir tiesiog bus labai įdomu ir bus labai dėkinga. Tai ačiū, kad žiūrėjote ir iki sutikimo kitose video.